Pirmas rytas, Kuala Lumpūre, keliavam pusryčiaut, gyvenam šiek tiek keistam kvartale, pasakyčiau taip, bet turim planų, bandysim juos įgyvendinti. Taip? Yep, let's go. Valgiam pirmus pusryčius. Delicioso. Delicioso. Keliavom prie Batu Cave, bet net neskubam, nežinom, kad bus labai daug žmonių. Ir bus labai ilga diena. Jep. Atvykę į Batu urvus, tai yra viena iš populiariausių tamilų šventovių už Indijos ribų, į kurią plūsta labai daug žmonių, ką ir dabar matote. Tai laiptelių užlipti iki šios vietos yra 272, o patys laipteliai spalvotai nudažyti tik 2018 metais. Ir iki 1878 metų šita vieta buvo žinoma tik vietiniam, bet amerikiečių gamtininkas ją atrado ir ji tapo žinoma visame pasaulyje. O ypač po to, kai nudažė laiptukus, kurie pritraukė begalės turistų, tarp jų ir mes. Tokiose vietose stengiamės lankytis kuo anksčiau, kad išvengt minių žmonių, bet šiandien biški prašovėm, vėliau atsikėlėm. Aplankėm, užsičekinom, gal nepasidarysim tokių nuotraukų ar video, bet čia kas yra. Vėliau ištrūkom. Spūstis. Tai šiaip atvykom su traukiniu
ir yra galimybė su juo grįžti. Vieną pusę kainuoja 2,30 jų pinigų, bet atvykus pamatom, kad šiaip labai didelės eilės iki bilietėlių kasos, tai geriau iš karto nusipirkti arba daryti kaip mes, išsikviesti vairuotoją, bet taip pat strikti kamščius. Šiaip pataikėm ant kinų naujų metų, tai todėl čia jų labai daug atvykusi ir savaitgalis, tai pilno žmonių visur. Dabar važiuojam prie Vedideko, galima pasimti dienos pasą prie baseino ir su Petron Tower vaizdu pasifotografuot ar pasifilmuot ir šiaip pasimaudyt. Į kainą jais ir gėrimai, man, nu, ta prasme, galima už tą sumą išleisti, kažką nusipirkti, pavalgyti ar atsigerti. Taip norėjau pasakyti. Ir po to galbūt prie kinų šventyklos, galbūt. O vakare turėtų būti fejerverkai. Nors šiaip Rokas skaitė, kad Malaizijoje yra uždrausti, ne? Bet galima, kad žmonėms pirktų uždrausti, o ta miestas gali leisti. Tai vakar atvykom į savo viešbutį ir susidūrėm pirmą kartą kelionį su šitu bairiu, kad nuotraukos Sagodoj visiškai, nu, beveik netitinka realybės. Kaldra Murzina, rankšluosčiai Murzina. Ir kvapo neperdėsi per bookingą. Kaldra Murzina, rankšluosčiai Murzini, sienos ištepliotos ir pas mus kranas bėgo. Ta prasme, ne pats kranas apačioj, bet pats... Ir kranas, ir kreuklės. Viskas ten jo. Ir taip taškė tą vandenį, ten ant grindų, kad šlapi ir pastoviai girdi, kad bėga vanduo. Tai mes išėjom ir paprašėm, kad sutvarkytų arba bent jau tą kambarį pakeisų. Tai žinoma, grįžom, nieks ten nenorėjo tvarkyti, atidėliojo viskas, kur buvo apačioje prie registratūros. Bet galiausiai vis tiek mes vėl skambinom jam į registratūrą, kad sutvarkykit. Tai atėjo kažkoks berniukas, bandys ten kažką sutvarkyti, bet ir tai buvo logiška, kad ten nieko nesutvarkys. Ir net... sutvarkė kreuklę, bet nesutvarkė krano. Nu jo, nu vis tiek bėga tas vanduo ir girdisi, tai... Visą naktį klausime supelę čiurlenimo. Ir vietoj to, kad pakeistų kambarį, jiems vienodai yra visiškai tai... Žiauri, rūkalais neaukia. Ir ta prasme, pasirinkom nerūkančią kambarį ir visur ženklai nerūkykit. Ten kažkas prieš tai rūkė, turbūt dabar jau visai prasivedino, bet skiliai gyvenom, galim tai pasakyti. Tai ryte išsimaudžiau, lipau lovą ir apsiklau ir tada vėl nusiklau, nes atrodo, kad tai išsitiks. O bookingiai vertinimas kažkada buvo 8, tai jie užsidėjo šitą registratūrai, bet šiaip bookingiai 7,3, kas ir jau nėra blogai. Tikrai miegojom ir blogesnėse. Pagal vertinimą, jo, bet pagal visą išvaizdą, estetiką ir švaro, tai čia yra vienas blogiausias, kokios dugnas, jo. Yra jonėlis tas geras. Laurai nelabai patinka, daug žvilgsnis laukia. Jo, labai stebi mane, tai sakiau, vakar išnekėjom atvykus, jeigu tarkim viena būčiau arba jisai vienas ir pamačiau tokį kambarį, tai iš karto aš ieškočiau kažko kito. Nes vienam ten būt kažkaip nemalonu, atrodo, kad ten arba kažkas pasikorė, arba nežinau. Arba kažką tikrai nufogė.
Gražiai savais darokas. Nuostabus vaizdas. Įspūdingi pastatai. Dėkau kojas. Smagiais, smagiais. Kinu. Pagaliau valgyti yra. Baigėsi mūsų laikas čia. Keliam toliau. Visko čia yra, va, sūriai. Sūriai. Štepėlės. Grėtinėlė. Ir bomšku. Trys viename. Čia visko, visko yra. Čia tokia parduotuvė buvo oro uoste. Turim problemų, įstrigom prie kiv centrių. Jau sukam trečią, ketvirtą ratą, nėra nevšyjimų. Mes
mes išgyvenom. Šiaip ne taip, bet čia nelyja normaliai. Jo. Hello. Dabar užsivadžia toks šiltas lietaus kvapas, ne? Drėgmė. Drėgmė. Vasariška. Yeah, we went to Batu Caves. It was 2.3 ringgit. 2.3 ringgit, that is not 50 euro, 50 cent. Yeah, it's cheap. 7 ringgit. 7 ringgit, that's expensive. It's rotten, yeah. That's why you see in Malaysia, we do have some electric car, but not too many. Yeah, it's not worth it, yeah. Yeah, see, we don't need it yet. Yet, yeah. Yet. Well, I can say we don't need it yet. This car is around 40,000 Malaysian ringgit. That is 10,000, around maybe 8,000 euro. Lipam iš taksi. Nes pusės žiaurus. Nes aišku sugalvojom vykti prie kino šventyklos per kino naujus metus. Pačia populiariausia vieta čia yra. Kai čia pilna kinų, tai ir visi važiuoja, tai sakom, nebekanginsim to vairuotojo, čia 20 minučių 18 praeit. Nueisim kilometrus. Prabazarinom visą kelionę, papasakoja apie vietą čia savo. Kokia Malaizija faina, kiek čia, kaip jūs čia vizą turėtumėt ateit pasidaryt, kainuoja tik 200 tūkstančių eurų, kad galėtum čia gyventi. Konnichiwa, sveiki. Čia mes lankome Ten Ho šventyklą. Pataikėm ant naujųjų metų, tai yra daugiausia žmonių, kiek įmanoma čia būt. Bet labai gražu, daug labai raudonos spalvos. Žibintų. Tai yra raudonojo drakono metai. Eime, pažiūrėsim, ką jie siūlys. Žalia drakona, ne? Gerai, iškerpam, kad žalesis drakonas. Va čia tai metai. Tokiose vietose nutinka dalykai, kai atrodo, kad nori viską nufotografuoti ir nufilmuoti iš visų kampų. Ir biški tokia vadinuoja šizofrenija savo prakeiksmu, nes iš tikrųjų iš visų kampų čia viskas taip gerai atrodo ir taip noris viską perteikti, kuo geriau ir kartais neišeina, nes fokusuoja kamerą, tada prasideda panikos ataka, kažkokia tada roka suramina. Ir yra jokinga, bet turbūt pirmą kartą iš to kelionį tokioje vietoje esam, nes visur kiek vykdavom, tai apšvietimas prastas, tai saulės nėra, tai ta senas, milijonas žmonių ir šnipštas. O čia vat, atvykom į Malaiziją ir mus taip nustebino, net nebuvo plane šitą šventyklą. Tai džiaugiamės. Strateguojam, nes nėra grebų arba jie yra per toli, o mes norime važiuoti iki Petron Towers, kur bus
fontanų šau, tai atsisintėm jau į apsą, galvojom, važiuosim su paspirtukais, bet... Bet pusvalandį važiuoti su, tai man atrodo, reikia šaukti. Nes vis tiek nespėsim, nes nors jau atvažiuosis. O eit valandą. Yeah. Čia bėgt tiesiog. Reikia. Nes jau 7 minučių sako bus. Bet kelio apie pusvalandį. Čia žiūr, daug kamštis ir... Visi kamščiai, ja. Belega. Tai va, važiavom su taksi, vis prašėm, kad leistum mums išlipti, bet sakė, mus daveš iki vietos, neskubėtumėm pavojingą vaikščiot. Galiausiai liko 650 metrų, tai mes vis tiek įsiprašėm, kad išlip bėgom, kaip kokie išprotėję. Ir atbėgom prie fontanų, bet atbėgom iš kitos pusės, kur nevyksta šou pagal... Teoriją mes spėjom, bet pasirodo, kitoj pusėje yra Lake Symphony, kur ir vyksta fontanų šou. Ir atbėgom čia po 10:05. Tai vėl bėgom, bet kadangi sportiškai apsirengė, gal pagalvos, kad sportavom. Tai tiek, šiandien šiaip gera diena buvo. Biški šitą sufeilina, bet nieko tokio. Važiuojam toliau. Pagaliau einam namo, nes laukia naujų metų.